Tada pasikeisim minutę atvirkščiai, vienas į galvą, kitas į pilvą ir vėl šaliukų. Pirmą minutę darysim visiškai iš lėto, tik tais technikai, tai pramušu, atšoku, pramušu, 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 atšoku. Plačiai grįžtų į siaurai. Ir vėl šaliukai bus. Žmogių žmonių savivertės. Tai matai, jau geriai baigų žlugos, jau bando pasiteisinti 4, padarai tik 2. Šitas duomenis į telefono apps eina kažkokią? Yra kur apps. Pas mane laikas. O laikas jau. Po to žiūrė, ne? Nu dabar gerai pažiūrėti. Dabar, ne, tai jūs. Kuo pažiūrėk laikas. Šiandien, kaip laikas sportuojame ir kaip laikas. Priekinę su šuoliuku, tada galinę su šuoliuku, bam. Čia tęsim į kepenis, bum, ir keliuku, bum, įdinėsim. Iš lėto. Jo, tik jis jau dabar ne iš vietos, o bus su šuoliuku. Ir čia, bam, ir čia, bam. Pradėsiu. Bum, pradėsiu. Du šuoliukai. Vienas, du, trys, bam. Laukikas, ai, vietoj buvo. Iš tai buvo laukikas. O dabar su dviem šuoliukai. Jisai buvo pirminas gal. Gerai primandys, baigiai sunku, atrodo, kad skrandys spaudžia, plaučia, įkvėpt nėra, gyvenimas, greitai baigsis gyvenimas, prasidės kančia, Spartos kančia.
Stovim. Pripažįstu, blemba. Nelabai negražu, rabu. Galvo ant vidinės. Pasiimt kažkaip pasreikės, kaip pasrūkti. Sunas. Paskai gaila, biškai per ilgas. Bet dabar ištins dar, tai didesnė. O, tai dabar bus. O, kad iš pimpulas kiaušėlis kaudai. Atsiprašau. Aš nelaimyga. Jeigu skausmas praėdo, atidimas lėmas. Sorry, būna taip kartais. Nemaloni, bet. Dar kartą, serai, kas? Epikondiolitas tau. Parodė, kaip jisai atsiranda, parodė. Tai tu man parodė, kaip pas tave atsirado epikondiolitas. Va tai va. Все, пизда. Покрыл свердитель. Ну.
Tai dėl aš šitą ir darau, kad pro užpakalį praeidu. Čia svyla. O jie biškį limpėdų tada dainam. Ir Maksim kelka. Buvėk aš šiaip tai. Neįna vis tiek. Va, vyro. Bet atsisako, aš nesuprantu, kas tai yra. Jo buvo, jo. Bet jo 20 buvo, bet kairė koja. Ir aš skaičiau. Bet ta... Šiandien kairė koja daug, kur atsisako. Nu. Bet kairė ranka geriau. Vakar, kai vakar užvakar kairė ranka buvo daugiau. Balerina. Taip, jo. Jo, ir tu neleisk man išmušti. Ir aš dabar bandysiu ir va čia. Va. Stumk, ką? Tu nepostumi manęs. Ką man tave stumti, jeigu tu manęs nepostumi? Nu tai neįna. Ai, čia nelabai, šitas. Į darbą, kai glausda visą žaktyvintą, viskas sužaktyvintą, tai dabar bandysim išgiliai, su pačia didžiausia pasipriešimui šokti ir tada išstovėsim su šaukštai kiką išmesti. Čia yra mano nemėgstamiausias pratimas. Taip, čia yra labai sunkus, labai daug fizinės jėgos reikalaujantis. Šauk. Bet kairė, atsimenė, prie tikrai geriau. Iš kitos turėsimės, o tu dabar pradėjai nuo savos. Nuo savo. Gerai, pagaliau pradinę, ne pradinę, negi įžanginę šią savaitę, mes su tavim susitinkam jau antrą kartą. Ir jau yra geriau. Kokias išvalgos tai apskritai? Mes su tavim nesimatėm kiek? 3 savaitės, man atrodo, daugiau, mėnesį nesimatėm. Gal mėnesį nesimatėm su savo kinoziterapeutą. Tai po mėnesio kokias išvalgos? Baisu. Baisu. Taip, baisu. Bet nieko, viskas pataisim, viską padarysim, viskas gerai. Tai atstatysim, viskas dirbs. Svarbiausia, kad atrodo dirbi, jau jaučiu, kad jau kūnas stabilus, jau atrodo viskas laikosi kaip taip. Ir mėnesį neina, vėl viskas atrodo iš naujo, a ne? Taip, tai normalu, taigi, nes nieko nedarim panašaus, tai bet viskas bus gerai, viską atstatysim. Tiesiog teks padirbėti nemažai. Nieko, šiandien yra įžanginė savaitė, tai šiandien dar toks kai mes sakom pažintinė treniruotė, jo. Nu jo, tai lendam prie visko, kas blogiausia iš tikrųjų, nes nu, yra dalykų, kurie ir liko geri dalykai. Ir... O kitas savaitė mes jūsų... Pratam porą šiandien tokių naujų... Jo, įpratimėlių ir tokių, ir taškų, kurios reikia ypatingai atkreipdėmėsi. Tai aš manau, nuo kitos savaitės pradėsime jau forsuoti tas vietas. Tai va, tikrai taip. Ačiū tau labai. Ačiū tau. Tirpsta smegenis. Alo. Tirpsta smegenis, neįsivaizduoju. Bet žiūrėk. Ai, dar vieną išmokau. Dar vieną iš lengvesnių. Guns N' Roses. Metallica. Nu aš jau laukiu, supranti, kai tu pradėti grot, jau turi būti tas... Dar. Davai, dar.
O šitą aš niekaip negaliu išmokti. Aš šitą treniruosiu, treniruosiu, bet kiek vaikai man leido. Bet... Nesigauna vis dar. Bet supratimą ką aš? Pagavai melodiją. Kai jo reakcija. Nesigauna kol kas. Žiūrėk, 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 atkevra, kaip mažas vaikas džiaugiasi. Tu neįsiduoji, tik ką, aš tik ką buvau pravirkęs. Man gavosi va šitas. Aš čia kaip mažas vaikas, man gavosi kažkokį blodį, įsivaizduoju. Klausimas jums, ar čempiono kovotojo rankos tinka grot gitarą ir ar tinka grot pianiną? Lenkiuosi. Aš noriu pasigirti, kad aš pamačiau, kad Edvardas daro peilius ir daro nu, autentiškus peilius ir aš kažkada atsiprašiau pas jį. Labai, labai naglai, bet atsiprašiau, nes tiesiog, nu, aš nesu fanas to, žinai, toks kaip fanatikas ligonės ant peilių, bet kai virtuvai dirbi ir vat, jis supranti reikšmę tik gero peilio. Bet pamatęs dar tavo darbus apskritai, aš tiesiog buvau šokę ir aš galvojau, blem, aš pamilsiu peilius, realiai. Pasakėjai, kad laukiu. Kad laukiu. Visi darbai buvo nustumti į šoną ir per savaitę pabaigti. O koks metalas ten? Nes visi mane klausė, o koks ten metalas? Koks metalas yra ypatingas? Nes aš tuose metalas visiškai nieko nesuprantu. Jis nėra ypatingas, supranti. Yra, čia yra panaudotas D2 plienas. Aha. Vieni jį mėgsta, kiti jo nemėgsta. Kodėl? Aš mėgstu todėl, kad aš jį perkalu. Aha. O kadangi perkalant metalą, keičiasi karbidų struktūra ir tos pjovimo savybės jų yra labai geros. Okay. Jis nedaug nusileidžia pagal pjovimo savybės ir milteliniams plienams. Aha. Ten jau yra atskira kategorija, bet šitas plienas man patinka, kitiems nepatinka dėl jo apdorojimo. Aš pamačiau, žinai, tu supranti, kad aš norėjau jo peilio, kai aš pamačiau pas jį repliuose užlaikantį peilį ir jisai, žinai, ne taip visą laiką būna, kad, žinai, peilio eina pro popierį, o popierį tiesiog taip veda link peilio ir tiesiog prasiskiria popierius, kaip likti niekur nieko, supranti, kaip, žinai, kaip tas terminatorius, jo, atsimini, ten tiesiog praeina pro taip, iš viso, kosmosas. Nu, matai, galandinimas nėra mano pati stipriausia pusė. Okay. Yra žmonės, kurie ant to tik tai dirba, ten ištisas mokslas, nu aš nelendu į tai, aš padarau tai, kad jisai dirbtų, pjautų, bet jeigu dar tobulinti ir pjovimo įgūdžius, tai ten laiko belia kiek, tai jau geriau tada paprašyti jų pagalbas, jie padarys dar geriau. Taip, aš turiu peilio. Kai didelį turi, matai, kai būna. Turi patrumpinti. Ir čia nesu kamerą užkabinau. Tai va, mano supranti, mano silpnybė yra kalt plieną. Man patinka, kai ant geležtės yra kalimo žymės paliktas, jis nėra pilnai išlaižytas, man tas paprastumas patinka. Nu, toliau bus gal ir kitokių tų modelių, žinai, kai sako, gyveni ir mokaisi, bet kol turiu žmonės, kurie man padeda tobulėti, nu, tai kaifas yra dirbti, žinai. Tu pažiūri, kaip jis atrodo. Aš tik matęs storiesą Instagramą ir visas drebėjau, kai laukiau. Jis kiekvieno protiso momentu man siuntė, aš visas drebėjau. Mane žmonės klausė, o koks ten metalas, o koks ten tas, koks ten tas. Sakau, nieko nežinau, kebra, bet sakau, vėlis pasirėjau. Ne, tavo darbas. Dėklas. Dėklas irgi yra rankų darbas. Viskas nupoliruota. Ne, kad tu su mažais vaikais, tai specialiai dariau uždarą, kad apsaugotų tos pusės, man atrodo, ar iš tos. Ir daug, aš tam parodysiu, gal kaip išimt, kad tu nesusižeisim. Tau čia yra padarytas nykščiai, kad atsistumt ir nugarą liesdamas nuo savęs, jau išsitrauksi. Tu pagal tavo ranką turėtų būti. Kai tau? Sorry. O tas garsas man labiausiai patinka. Supranti, kad galandinimas, kaip kalbėjom, tai jis gali pjauti ir plaukus ir visą kitą, bet pjovimo savybės tikrinamas sakė taip. Ten yra džūto virvės pjaunamas ir taip toliau. O tas popieriaus
jovimas, tai parodo, kad peilis, peilio ašmenis neturi jokių užvartų nei vieną, nei kitą pusę. Ta prasme, geometrija yra suleista taisyklingai. Aš jaučiu, čia toks yra ginklas. Čia yra toks ginklas. Minkštas, labai minkštas pomidoras. Aš specialiai minkštą paimau. Dar ploniau. Tuoj. Dar ploniau. Supranti, jį tiesiog biškį pajudini. Jį tiesiog biškutį pajudini. Pats pomidoras labai minkštas. Daug aš tai apkabinsiu. Ačiū tau labai. Dar neduoda mums ramybės Mažvydas. Iš kurio, tu iš jų dabar kur dirbi būtent? TV3. Jau dabar TV3. Kažkada Lietuvos ryte dirbi. Kažkada jis buvo. Jo, jau TV3, tai šiandien mes darysim dar interviu. Čia mano laisvadinės vadinasi. Atleisk. Pusantrų metų be kovų. Per daug, ne? Nu, ne ta žodis, ypatingai, kai žinai, kad tavo priešininkas sausio mėnesį turėjo kovą, labai gerą kovą su geru priešininku ir gerai pasirodė. Viskai tik jam bus čia pusmetis be kovų, man pusantrų metų. Tai jaučiasi įtampa, jaučiasi, žinai, visokie tokie, bet šį kartą turi tokią komandą, kokią niekada neturėjau. Jaučiu, kad kiekvieną dieną tampu tokiu, kokiu niekada nebuvau. Aš tikiu, kad forma bus, kad mane pamatys ringetą naktį žmonės tokį, kokį niekada dar nėra matę. Bet vienintelis klausimas yra psichologinis. Nes, nu tikrai čia yra didelis laiko tarpas be kovų. Ir nėra dabar galimybės kažkur tai dar sudalyvauti tarp tų. Kad žinai, kad pajausti vėl savi ringėjai. Ja, tu mėgėjai visokio vadžiavo. Jo, mėgėjai ar dar kažko. Šiaip dažnai krepšininkai, kiti futbolininkai, ne, pakapiu ilgesnių pertraukų, ten po traumų ir panašiai, būna toks terminas, kad užrūdyja jie šiek tiek. Viskas sunkiau atlikti, viskas atrodo lėčiau. Kaip tavo tas grįžimas, nesijauti šiek tiek parūdyjas, taip sakant, nuo to sudėjimo? Nu, faktas, kad aš svorio priaugo, aš tapiau lėtesnis, bet aš dirbu sunkiai. Aš labai sunkiai dirbu ir sakiau, kaip su kiekvieną dieną, dabar, kai prasidėjo pasiršimas nuo šios savaitės, kiekvieną dieną aš jaučiu, kad aš jaučiuosi geresnis. Vis geresnis, greitesnis, ištvermingesnis, svoris po biškį krenta. Aš grįžtu į savo senas vėžes ir aš jaučiu, kad nuo to, kai aš tampu geresnis, hebrajus sunkiau su manim darosi salėje.